Sveiki, aš esu Gintaras Eikelis ir norėjau pristatyti ir papasakoti apie šią knygą Grokime gitarą kartu. Tai yra nepaprasta knygutė, tai yra interaktyvi. Ir daug kam iškyla klausimas, tai kas yra ta interaktyvi knyga. Nes jis pažiūrės, tai yra paprasta knygutė, gana standartinė. Ir ją galima taip pat naudoti, be jokio interaktyvumo, kada yra sužinoma apie gitarą, apie laikymą, apie akordus, apie natas, duodamos paprastos melodijos, sudėtingesni kūrinėliai, mokomos akordo, ritmikos, arpedžio, paskui grojama dainos įvairiais ritmais. Bet šitoje knygoje yra kaip kas daugiau. Tai tas vadinamas interaktyvumas, nes kiekvienas puslapis turi šiuos QR kodus, kuriuos nuskanavę išmaniojo telefonu ar planšetė, jūs galėsite matyti žymiai daugiau ir sužinoti žymiai daugiau. Pavyzdžiui, puslapyje apie gitaras, jūs galite paskaityti, kuo skiriasi gitara, kokią geriau pasirinkti, bet nusiskanavę kodą, jūs galėsite sužinoti daug daugiau, ar ne? Tai kaip patikrinti gitaros kokybę? Į ką reikia atsižvelgti? Nes yra tam tikri komponentai, kuriuos sunku aprašyti, bet jos lengva labai parodyti ir pademonstruoti ir būna žymiai aiškiau. Lygiai taip pat, kada yra įvairios dainos, jūs galite išmokti akordais, galite žinoti tekstą, bet yra pakankamai sudėtinga parašyti, kaip groti su dešinė ranka. Kaip judinti dešinę ranką ir išgauti ritmą, galima rašyti rodiklėmis, kas čia ir padaryta, bet tai dažnai neatsako į visus klausimus, nes klausimų būna daugiau negu atsakymų. Kada jūs nusiskanuosite kodą, jūs matysite labai smulkų paaiškinimą, pademonstravimą, video pamoką, kaip groti tą dainą dešinę ranką, kokie yra įvairūs būdai, kaip groti arpedžio, kaip groti ritmiką. Taip pat šitoje knygoje yra įvairios pjesės ir melodijos, ir jūs jas galėsite groti ne tik tai vienas, bet ir kartu. Jūs pasileisit video, kuriame groju aš, ir grosite antrą gitarą, arba atvirkščiai grodami pirmą gitarą, aš jums pritarsiu antrą gitarą, tai bus groti žymiai smagiau. Taip pat dainos, jūs galėsite jas ne tik tai sugroti ir sudainuoti, bet ir pagroti iš tabulatūros arba natų, taip vystydami savo grojimo techniką. Ir tam vėlgi reikalinga video pamokos, nes būtent jos paaiškina ir padeda sujungti. Ne, nu pavyzdžiui, gana populiari daina džiazų rudens naktis sustojo, jūs galite pagroti tabulatūrą melodiją. Ne, jūs galite pagroti akordais. Arba arpedžio. Bet žinodami ir žiūrėdami video, žinosite, kaip mokėdami melodiją ir akordus, jūs galite juos sujungti ir dainą pagroti įvairią savo stilistiką, jungdami akordus su melodija. Nu, pavyzdžiui. Ir panašiai. Taigi šitą knygutį yra žymiai daugiau. Nes kiekvieną temą lydi keletas net video pamokų, labai smulkių. Ir tai dar ne viskas. Jeigu jums vis dėlto kažkas neaišku ir kils klausimų, jūs galite parašyti ir bus įkeltas video sumontuotas, padarytas, kad papildyti tam tikrą temą. Knygutė yra pateikta, pavyzdžiui, 14 dainų. Tai yra populiariausios lietuviškos dainos, kurias visi žino, nes patikrintant mokinių ir tai jums nebus kažkokių naujienų, bet atsiranda naujos dainos, kurias nori įsigroti. Ir ką tada reikia pirkti naują knygutę? Ar ieškoti internete, kur būna nelabai kokybiškai, nebūna dažnai pademonstruota ritmo, tabulatūros, arpedžio, tik tai tekstas ir akordai. Tai interaktyvioji knyga bus papildoma. Naujo, populiariom dainom, kurias jūsų prašoma, mes paruošim video ir įkelsim į interaktyvę platformą. Taigi, aš manau, šitą knygutę tikrai padės bet kuriam, kuris nori išmokti groti gitarą, arba kuris jau groja ir nori tobulėti ir lavintis. Ir vystytis, nes jį yra neapribuota šiuose puslapiuose, bet visą laiką vystosi kompiuterio QR kodų pagalba. Manau, jūs nesigailėsite ją turėdami.